Shistoria Korea Katikishgir Dome Ira Tragishka. Prayusi Sekmadini, Verbu Sekmadini, Yo Girde Yome, Ya, Papasakota, Shwento Yomato. Umsreke Yo, Ishgirsti, Pasakoyima, Piezos Kansha, Neste Montbuvo, Ijenga, Edijaya Saveite. No Prayusio Sekmadino, Ijengeme, Isfabiosia Liturginio, Calendorios, Leikotarpi. Irshivakara vel girdime, priesh dutuk stanchus metu vikusiu ivuikiu seka, koria papasakoyo mokinis ionas. Dvilika mokiniu kartu su Jezumi, su Maria, irdogelu kitu Jezos gerbeiu, ishgiveno treius nuostabius, ne paprastus metus, ne etiketina nuotiki. Su Jezumi ekeliavo galieus keleis, Mate ke piezus calbeio minie, dare ne paprastus te buclus, moque sventicloie ir synagogose. Ibuvo isitikine ca diezus iraiems isprana shotas messias. Ionas crictitoias te padvirtino. Argi Jesus ne padare ne susket choiamus te buclu. Argiis ne gragino regeimo acclesiems. Argi vienu jodiu, ne pa guide decimties rob suotuiu. Argi ne pa maiti nominios, ke isci ne tureio covalgiti. Beto, Jesus necada ne leido a piesave daritis pugio. Virus ieseis conigeis ir fariseis. Necada ne pa cluvo iu pincles. Jesus net celiems mirusiems monems gragino givibe. Savo drogui losorui curis buvo mires ceturias dienas, isuteike givibe. Todel mocinie buvo cupini entusiasmo. Jesus ischiesu ira pranachus celtas messias. Tas curis ischleisvins Israeli ischvisu iopriesu. Is ira dovido sunus. Is ira paget et asis caralus. Iebuvo tfirte tuo istikine. Irvis del tot avacara ivicie tampa tragischi, sucret chanti ir ne suprantami. Iobuvo escu, cadio curileica Jerusaleie et firoio slogi atmosfera, ir ne rimas del Iesos. Ginoma minia giugavo Iesui igengus Ierusale, tacio ceb ginome minia lengua manipuluoti. Irtada ivicotai, coniec adane butume pagalvoie. Vienas is Jesus artimuiu, curi Jesus buvo pasirinces, vienu isdvilicos, ii isdave. Ivice vienas pocito sece vis grecio, ce besio siame cosmare. Jesus suima virosuio cunigo tarne, Petra apima panica, is negino cadariti, Nerangie irvisisken enodinge is grebiasi calavio. Te inetic nenodinga betatrodo net Jesus iam precaistoia. Tamsu, shalta, mocinie negino cadariti. Ieis si blasce ir is si gande. Net petras is si jada Jesus tarnaites acives doie. Beis in actis. Citarita pentadieni, Iesus nove damasi pretoriu, curii teis pilotas. Tixlotariant, nu teisti, nes octei cunige nori paprasciti piloto, nu crijuoti Iesu. Visus curietic eio Iesumi, apima visiscas nu civilimas. Atrodocat situatia vis blogeia, ir blogeia. Cep Iesui pavix isto isci succti. Iesus acives doie iociame cat pilotas sunerimes, cadis dveioia. Viena vertus is norit teisti pagalistatima, privalo pas mercti toci bandita cep barabas, ir palicti rami beiej mogu curis regis necela gresmes romenu valge. Ocita vertus, neganima nuludinti octuiu cunigu. Ten, pretoriuie, Iesus pateria
nojų pasipiktinimų. Jis plakamas. Iš jo tyčiojasi kareivė. Jam ant galvos uždedamas erškėčių vainikas. Iš jo juokiamasi. Pilotas greitai supranta, kad vyrosieji kunigai nori Jėzų nukryžiuoti dėl religinio pavydo. Jis žino, kad aukštieji kunigai turi valdžią žmonėms, kad jiems prieštarauti rizikinga. Jėzus visas kruvinas, žaizdomis, krojų ir dulkėmis nusėtas, veidas nusėtas po daleis ir krojų nuo erškėčių vainiko, aiškiai pasako, taip jis yra karalus. Tačiau jo karaliavimas nėra iš šio pasaulio. Jis sako, kad tai, ką jis sako, yra tiesa. Ir kiekvienas, kurį myli tiesa, jį tiki. Pilotas yra stoikas. O stoikams tiesa yra neatsakomas klausimas. Jis atsako Jėzui, kas yra tiesa? Be abejo, kitomis aplinkybėmis pilotas būtų norėjęs testi šią diskusiją su Jėzumi. Pilotas yra sužavėtas šio prieš jį stovinčio žmogaus, kuris teigia esas karalus, kuris kalba užtikrinti. Jėzus akise ir laikise noje pilotas nemato visiškai jokios neapykantos, jokios baimės. Pilotas sužavėtas, jis niekada nėra matęs tokio žmogaus. Jis mato, kad šiame paniekintame žmoguje yra kažkas karališko, tačiau ne visai supranta, kas tai yra. Vienintelis jo rūpestis palaikyti tvarką Romos taiką. Taigi, beile nusiteikęs, jis galiose sutinka nukryžiuoti Jėzų. Vienintelis drąsus jo poelgis, ant kryžiaus iškabinti žodžius žydų karalus, trimis kalbomis, kad visi suprastų. Jėzus nukryžiavimas yra absoliuti nesėkmė. Iš Jėzus, kuris buvo nekaltas, atimama viskas, jo drabužė, reputacija, drogė, gyvybė. Kokia visoto, ką jis sakė ir darė prasme, jie viskas turi bėgti šitaip. Tai blogio, tamsus, mirties pergalė. Niekas iš tikrųjų juo nebetiki. Niekas iškerus mergelė Marija. Marija saugojo savo širdyje visus Jėzus žodžius. Ji prisimena, kad Jėzus sakė, aš esu prisikėlimas. Ir jos širdis budi.